Pasirengimą pasaulio vyrų krepšinio čempionatui tęsianti Lietuvos rinktinė draugiškame keturių komandų turnyre Bamberge yra priversta žaisti be pagrindinio vidurio puolėjo Roberto Javtoko. Lietuvos rinktinės kapitonas trečiadienį per treniruotę Kaune nesėkmingai nusileido ant komandos draugo kojos ir stipriai pasisuko čiurną. Nuo atsarginių žaidėjų suolelio komandos draugų žaidimą stebintis Javtokas tinklalapiui Basket News LT tvirtino, sparčiai sveikstantis ir vylėsi artimiausiu metu sugrįžti į aikštę. Tiesiog kiekvieną dieną jaučiu geriau, nes daktarai dirba daug procedūrų viskas. Ir tikiuos, kuo greičiau, ką žinau, diena, dvi, trys gal ir turėčiau grįžti į aikštę, bet jau aš taip planuoju. Čia įvyko paskutinė diena prieš įskrendant ar anksčiau? Prieš paskutinę treniruotę dar Kaune, kaip buvo. Žaidėm tiesiog žaidybinį situaciją, šokau mes ir nusileidau ant kojos Martyno. Tai pasisukau. Galim būti, kad paleisti pasaulio čempionatą? Ne, tikrai nemanau. Nu, kaip, negaliu sakyti, kol net neišėjau žaist, bet pagal savijaudą tikrai ne. Dabar individualiai sportuojas? Nu, tai čia, ką žinau, tai tik porą dienų, kada aš individualiai sportuoju, va šiandien individualiai sportavau ir sakau, stengiuos, kuo greičiau darau viską, ką daktarai liepia ir ko neliepia, darom viską, kad tai greičiau užsibaigtų ir manau, kad turėtų greitas visas. Nes jau, kaip pasakyti, jeigu per pirmą dieną išlindo visos mėlynės, tai jau geras ženklas, kad gyja greitai. Pirmadienį pasibaigus turnyrui Bamberge Lietuvos rinktinė išvyks į Ispaniją, kur surengs treniruočio stovyklą ir pasitikrins jėgas su planetos elito viršūnėje priklausančiomis Jungtinių Amerikos valstijų bei Ispanijos komandomis. Vytautas Mikaitis, Rokas Buračas, specialiai tinklalapiui Basket News LT, Bambergas.